Esame vakarų Lietuvoje, Žemaitijoje, Rietavo savivaldybėje. Kaip ir visoje Lietuvoje, rudenį susidūrėme su labai dideliu kritulių kiekiu. Čia buvo net rekordinis, dvigubai viršijo vidutinę metinę normą. Sulaukėme pavasario, šiek tiek pavėluoto, bet dabar turime puikias oro sąlygas. Tai ūkininkai sparčiai dirba ir tikimės pasivys visus darbus. Pradėjo vasarinių kultūrų sėja ir puikiai tai dirba. Esame žeminių kviečių pasėlyje. Šitame lauke rudenį buvo atlikti dirvožemio tyrimai, kaip ir visoje mūsų regiono dalyje, Žemaitijoje, vakarų Lietuvoje, susidūrėme su fosforo trūkumu ir rūgščiu dirvožemiu. Todėl panaudotos trąšos NPK iš rudens, kurias dabar matote ekrane. Ūkininkas atliko labai gerą darbą, kad jis sėjos normą paskaičiavo ne kaip įprasta kilogramais, o tai skaičiavo milijonais į hektarą, buvo pasėta 4,5 milijonų daigių sėklų į hektarą, kas leido nesutankinti pasėlį ir kviečiai tarpusavyje nekonkuravo, nebuvo labai tankus pasėlis. Pavasarį iš karto tik galėjo įvažiuoti laukus, atsinaujinus vegetacijai, kai jau šaknis pradėjo leis baltus lapelius. Buvo panaudotas elietros 100 kg fizinio svorio į hektarą ir amino rūgštis su mikroelementimis NPK trąšomis 10-50-2-10. Amino rūgštis labai padeda kritinėje situacijoje, tada mes labai pamatome jų reikšmę. Jos reikėtų pasirinkti laisvos formos ir būtų geriau augalinės kilmės. Amino rūgštis įtakoja augimą, šaknų vystymąsi, tai labai paskatino po stresinės situacijos augimo augalų. Augalai šiuo metu yra 22 tarpsnyje, du šoniniai augliai, o kai augalai perėjus į 30 tarpsnį, tada labai svarbus elementai augalams bus magnis, varis ir cinkas. Iš rudens buvo nupirktas herbicidas Legacy su diflufenikanu 500 g litre veiklioji medžiaga, bet kadangi buvo labai daug kritulių, į laukus neįvažiavome, jo negalėjome panaudoti, bet jis puikiai dar suveiks ir pavasarį, nes jis yra ilgo veikimo, tai dabar būtent panaudoja šį produktą. Mes susidurėsime su pikdžiulimis šiuo momentu ir dar kurios sudygs, nes jis veikia apie 8 savaitės. Laukuose yra dirvinis smilguolis, kurie yra vienskilti pikdžiulį, todėl turėsime dar panaudoti papildomą herbicidą nuo vienskilčių pikdžiulių. Smilguolį nudirsęs galime atskirti, kad lapelį patempiam ir matome baltą liežuvėlį. Grįžom iš laukų į biurą ir dabar galėsime pasižiūrėti augalus iš arčiau, perpjauti augalus, pažiūrėsime, koks jų dabar momentas. Turime žeminį kvietuką ir jį prapjovus matome, kad augimo kugelis yra žalias, kas reiškia, kad augalams maisto medžiagos yra prieinamos ir šiuo metu jų jam netrūksta. Matome šaknės aplipusios žemėmis, kas parodo, kad augalas puikiai maitinasi. Dabar šiuo metu yra du šoniniai augliai, kurie pasako, kad kažkur dabar yra 22 tarpsnis. Pasiekus į krūmėjimusi pabaigą 29-30 tarpsnį, kaip pseudo bambrys biškiai prasitys, tada reikės panaudoti augimo reguliatorių. Tik būtina reikės atkreipti dėmesį į oro vidutinę temperatūrą, kad jinai siektų kažkur plus 10 laipsnių. Esame žeminių rapsų pasėlyje. Rudenį visą technologiją panaudotą matote dabar ekrane. O kas liečia pavasarį? Pavasarį tik atsinaujinus vegetaciją iš karto buvo duota azotinės trąšos 100 kg salietros į hektarą ir po to dar kartą po savaitės 200 kg amonio salietros į hektarą. Buvo panaudotas herbicidas Galera, kuris tuoj pradės veikti pikdžiulės. Laukas yra šalia miškelių, brūzginų, tai kaip žinome iš tų vietų atkeliauja paslėptas straubliai, su kuriais kurie čilus orams reikia susidoroti, nes jie padaro augalams daug žalos. Buvo pasirinktas insekticidas Proteus, jis veikia dviejopų būdų ir sisteminių veikimų ir kontaktinių veikimų. Paslėptas straubliai padaro daug žalos, nes jų viena motinėlė gali padėti iki 200 kiaušinėlių, todėl būtina tai nenuleisti pro akis ir susidoroti su tuo. Dabar augalai yra 30 tarpsnyje, stiebo augimas. Turime žeminį rapsą ir dabar prapjausime šaknies katkelelį, kad įsitikintume boro trūkumą. Ar jis yra, nes šiuo metu boras yra labai reikalingas augalams.
reikėtų šio momento nesusilaukti, net anksčiau panaudoti boro trašas per lapus, kad užtikrintume borą augalui.